Tęsime pasivaikščiojimą po Kauną. Autobusų stotis senoji, dabar restauruota. Viską. Nuo šieno rajono į kitą. Raudono plytų pastatas išlikęs. Anksčiau buvo bilietus galima nusipirkti, viską. Ir ilgų laikų be metų rekonstrukcijų padarė kavinukę tokią. Valgymai, nesokų būtų vėsestą. Taip parduotuvėlės. Sakome, ana pusė labai sloptant keitą. Dabar truputėlį čia link stoties geležinkelio. Eiti. Prekybos kiemelis, tai anksčiau buvo tokia kaip Urmo bazikė. Kada kai dariau apie Kauno turgelius video buvau, filmavau. Čia buvo judesys, viską. Dabar tokia apmirusi, mirštanti jinai. Vienas kitas pardavėjas. Burgeris. Reikia pažiūrėti informacijos, jeigu rasi kažką įdėsi nuotraukas, ten buvo. Nelabai primenu, aš ne viską atsiminsiu. Čia koks pastatas. Klinika privati. Tokia pastatyta. Talgija reabilitacija. Koks daugiabutis pastatytas, įkištas tai šito senojo namuko. Čia kaip centras, aplinkui autobusų, geležinkelių stotis. Čia burėkinė, ypatingos Kauno čiburėkai. Reiktų kada apsilankyti atvažiavus. Tai dar reklama dar viršų yra išlikusi. Čia burėkinė. Aišku, o spurginė, tai Laisvės alėja legendinė. Buvęs ledų salonas, bet metų nėra jo. O priekyje štai. Buvęs kino teatras Planeta. Pas garsiausias Planeto pulsininkų būdavo. O dar kas turgelis, o tai budelės, lygiai buvau prabėgęs apie turgelius. Miesto turgus, bet irgi toks jisai prie merdėjimo tas turgelis. O tada turėjau, kad gaivinti kino teatras, Metropolio negu padarytų. Čia tai būtų superinis vaizdas. O dabar tai ką čia? Tikrai nėra. Autobusas apie turgaus apsipirkti. Geležinkelio stotis. Tėvo stotelė. Kauno spaudos kioskas išlikęs senas. Balandžiai maitinasi ant viršaus. Turgelio teritoriją galim praeiti. Pasižiūrėti truputį. Čia kaip paviljonas, rūbai. Vaizdas nebe tas miesto turgus. Čia viskas šviežia. Taip sutinku, gal ir šviežia, be vaizdas. Tai čia praėjau, tai liūdnas, visi sako, čia visi miršta. Čia tai kvestėjo, visi kioskelį dirba, veikia. O dabar kas čia? Nieko, gėlių. O čia gėlės būna, viską, o tokia tuščia, plika aikštė. Taip, kauniečiams čia atsibodė su įdelis įprastas. Aišku, kaip ir man, bet vis tiek įdomu, teko prasivaikščioti, pažiūrėti, užfiksuoti archyvukus, va toks apgriautas, apleistas pastatas. O ką gali žinoti, su laiku ir jo gali nebelikti šito tokio pastatėlio. Štai pusė Kauno geležinkelio stotis, kai jie platina, daro prieigą, mes einame ne pusę, bet mums reikia pirmiausia pereiti va štai per požeminę perėją. Čia lipti čiuožykla, ledas. Išeinama kitoj pusėje, va pati planeta kaip iš toliau atrodo. Trauksim čia.
palei šitą apleistą pastatą. Čia vairiausia buvo ir buitinė technika, vairiausios ūkinės prekės. Viskas persikėlė kaip apleista. Reklama vykosi kaip silpinėjusi. Buiteksas. Pastatas atrestauruotas senas. Geležinkelio stotis. Mes paeisim tą gatvelę. Šitą kvartaliuką peisim tokį. Esam tokia siaura gatvelės, nes tai praėjimų nėra. Fabrikai. Triukšmas. Mašinos. Yra piešinys ant sienos. Pažiūrėkime mano video apie piešinius kelionėse, tai pamatysit, kas tada piešinys. Tai reikia iš kitos pusės gatvės jį užfiksuoti. Nusišėti nelabai kas pavyks. Ai, va, truputį man matosi dviratis. Visukas. Bet ten aukštai piešinukų. Kažkokį. Wolfas Engelman. Alaus darykla vyksta šventės, jau vasarą daro. Ir Oberfestus. Filinė parduotuvėlė. Bet galiu pasakyti. Teko kelis kartus sukti, filinė parduotuvėlė. Turėtų būti viskas daug pigiau negu parduotuvė, bet ne. Kaip keistai, privačiose parduotuvėlėse daug pigiau negu pas jos firminiai. Lygi siena piešta. Čia ta apsauginė siena, to atlygose pasakyta žmonėm, kad nuo triukšmo apsaugot, bet kas aukščiau gyvena, tai nelabai, kad čia apsisaugos nuo to triukšmo. Tiltas į Aleksotą. Wolfo studija. Tai yra kaip kavinė, baras čia. Tai va ten viršuje praeisim. Kaip apžvalgos aikštelė yra. Vasarą tai būtų visai faina, grįžu. Pasižiūrėt nuo stogo, nuo aukščiau kaip į Kauną, aišku, matysi seną pusę Aleksoto. Čia va apleistas pastatas, tai buvęs senasis konservų fabrikas. Daug metų stoja apleistas, tai ir ledų buvo. Nes draugas pasakoja, kad kažkada čia jaunystė atlikinėjo praktiką, tai buvo ledų ir konservų, tai keisdavosi. Dabar va, daug metų stovi vienas pastatėlis išlikęs, niekam nereikalingas, bet su laiku irgi gali nugriauti, išnykti. Bet niekam nereikalingas objektas, nei rekonstrukcijai, nieko. Prieš akį čia buvusi Pergalės gamykla metalo liktais, kiek atsimenu. Aš čia viską buvęs vaikas dar buvau, jaunystėj, tai įdomu buvo. Kaip praeitį, kiek žinau, kad labai segėdavo daug kas, kad Pergalės šokiais būdavo vyresniems ten, kam virš 30, kam virš 50 varydavo paskui. Visi jau, aišku, jau suaugęs, subrendę, na, aš tai ką buvau. Pacanas, tai šitokiais net neliekdavau, čia man jau kaip, ten senių šokį. Net neįdomu buvo. Dabar va, stovi kažkokia yra širmelės. Viską ir daugiau nieko. Na, tai čia reklama. Pergalės koncernas yra likęs.
išlikęs to. Laikų. Tvoros, Wolfas Engelman Bravaras. Užrašai ant tvorų. Yra. Čia va toks apleistas pastatas, kur matot. Tai čia buvo planuose. Dabar vėl kalbos atgyjo, kad su stoties turgų. Perkel čia padaryti modernų, jį viską moderniai. O pradžiai statė ir paliko. Ir va toks likęs stovi. Pergalės. Siena čia likusios gamyklos. Tai virzonį. Įtiesta. Vilnius. Atras kamera. Tik tas šuo. Paėsime, man tik tas šuo. Alo. Dabar galvoju, dar einam čia. Ar dar apeinam ratuką šitą kvartalą. Taip, va, dar šitą pergalę savo gamyklos teritoriją visą didžiulį likusią. Ties tą vietą ėjau vasarą, kada su dukra. Nu, tai va dabar kaip pakartojam žiemą. Kaip sniego dar yra, tirpstančio. Kol kas pasikeitė. Gal ir niekas. Dar išlikę šašlykinės. Žaliukai dar metniko. Papuošimai kalėdinio. Viskas. O čia mano draugų restoranas Žaliukai. O čia va. Pergalės va. Kartodromas yra kartingai. Mes painam. Čia apeisim ratą, paskui išlysim pro tą. Bus statomo turgelio liekanas, kur nedabaigtas. Tokia neįdomi vieta. Aš nusprendžiau, truputį laiko turiu. Kad kaip tik šalia nespecialiai važiavau. Turiu reikalų, truputį laukiu laiko. Tai nusprendžiau dar apibėgti. Pasižiūrėti prieš akį Akropolis. Laiko prastumimo, pasitrainimo vaikų. Ir suaugusių vietą. Man nepatinka. Ai, dar eina biškį čia dar. Bažnyčios varpai girdisi skamba. O čia va siena metaliniam atramom. Tai tik tai ta viena senutė senelė likusi. Nu kaip paveldas, kas jinai, tai va tokia ir likusi. Dar nieko nenugriauna, nieko. Tai kad nedabaigtų atramta. Čia va yra va tie piešiniai, dabar tik sužinau, kad galerija. Galima aplankyti. Medinės skulptūros galerija. Va. Reiks kada atvykti, specialiai apsilankyti su rytoj. Aš skaičiau internete, kad žmonės buvo įėję. Aš neturiu daug laiko. O tai aš sužinau informaciją. Kaip jinai yra, kada dirba. Nu, tai atvyksim. Tai einam dar, kad įsidėmėti. tą laiką dar pasižiūrėti. Šviesa turėtų būti. Tai darbo laikas. Pirmadienį jis dirbo, visom dienom. O, šiandien sekmadienį 4, bet aš iki 3 tik tai laiko turiu. Ir tai 3. Sukam čia. Grįžtam truputėlį atgal. Parkomatas. Šiandien turėtų būti nemokamas. Knopkė. O, nemokamas parkavimas. Pirmadienį, penktadienį nuo 8 iki 8 mokamas. O savaitgaliais ir švenčių dienom ne. Kokia gamykla buvo
Didelė, didžiulė tais laikais. Sako, nereikalinga ir viskas. Taip. Kur mum? O mum į kitą pusę gatvės reikia. Taip, mašinų nėra. Taip, ringai, per perėją. Kamera tvirtinta. Siaura gatvelė. Žvejybos parduotuvėlė. Dirba visą parą. A ne, yra laikas atrodo, kad iki 6, 7, 12, čia jame yra. Na taip, masalai, tai va čia visą parą. Dirbantis va šitie. Tenai 16. Kamera stebina. Kainos. 25 nėra, va 27 2,20 kažkoks masaliukas. O čia va kokia va 2,40 išpirkta. Nuo karpiam 4 euriukai. Viskas, reklamą. Plius 3. Einam. O čia kaip griežtai užstatysi nutems. Jaunimas išgėrė simą ir paliekam. Kamilka. Na, dabar kertam čia va kampą. Ten į Vytauto prospektą išeis. Man čia geriau, man reikia gal. Kur pradėjom kelionę. Ir ten sugrįžti. Mokama aikštelė. Va, tuščia. Kelios mašinytės. Atrodo čia. Troras, koks beveik giedras. Aš smagu tokių jūrų pasivaikščioti. Įdomus užrašas pastebėtas. Pamačiau. Tranzitinis eismas draudžiamas. Taip, nes, pavyzdžiui, gali važiuoji čia, tau reikia įvažiuoji ir ten išvažiuoji. Arba pro ten gali kampą nukirsti. Nedaryt, už tai ir daro, va taip. O mokėjimas, taip, o jinai visada mokama. Valandą 50 centukų. Ai, tai nuo 6 iki 12 euras, o nuo 12 iki 6 50 centų. Tai čia naktį, tai euriukas. Linksniuojam, grįžtam tą gatvę. Siaura. Sakysit, taigi šitą matėm, ėjom. Taip ėjom čia. Bet tada buvo vasara. Stoties apklausimo turgų planavimo buvo. Turgo planuojamo kažkaip. O, tas visas išeintas. Sako vėl, skaičiau vėl, atgyjo kalbos, kad reiktų geležinkelio turgų tą visą vadinamą stoties perkelti čia, na, šiaip čia planai buvo. Vairiais paviljonais, visą kaip jūs dydis, tai čia turėtų būti. Oho, šito turgelio. Nežinau, ar čia. Tik tiek, kaip sakoma, kažkano popieriuose, svajonėse jį prikel padaryti. Ir tik tai ir mirš užmirš, nes tai turgelis, taigi miršta turgeliai visi. Kaip jinai čia. Štverta viską, čia jaunimas landžiudavo viską. Aišku, įdomu būtų papulti, dabar viskas uždaryta. Na, gali ir būti. Lygino, ką. Mes pasukam pro šitą kiemelį. Senas namelis tokios tokios
Ir sugrįžtam, kur pradėjom kelionę. Bet mes pradėjom manoj pusėj. Nieko, perėsim. Per pažeminę perėją. Netiesiog autobusų statys. Po rekonstrukcijos, po visko tai gražiai. Parduotuvės visokios viską. Tokių liūdų parduotuvė. Arba cinukų, žaikučių visokių. Dėdelis. Steikų prašantis. Bunkės. Reklama. Na. Viskas. Ir baigiam kelionę šitą. Dėkui, kas keliavote. O dar vis tiek pakeliausim. Ar keliausim. Na, o dabar greičiausiai dabar bus įdomus dalykas, ponia. Kovo 11 žygis su Mažo Kauno panorama. Kaip remiama viską Lietuvos kariuomenių uniformų, muziejaus. Registraciją galima Facebook'e susirasti, pas jos takas nori žygiuoti. Va, galite užsiregistruoti ir žygiuoti. Viską, ir kodas yra. O sekundė. Pagal tą galima informaciją daugiau. Internet Facebook'e susiraskite ir sužinosit daugiau informacijos apie jį. Visiems iki pasimatymų. Gal ir žygį susitiksim, kad dalyvausit.